Sveiki visi krepšinio gerbėjai, Basketinius LT tinklalapis pradeda tiesioginę transliaciją iš čia ir mes visai netrukus turėsime galimybę pakalbinti vieną Lietuvos krepšinio vadovų, šiuo atveju Lietuvos krepšinio federacijos generalinį sekretorių arba LKF vieną vadovų Mindaugą Balčiūną. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad atvykot. Malonu. Neslidau kelyje, viskas tvarkoje, privažiavot prie mūsų. Jo, viskas gerai. Mindaugai, visai neseniai Arvydas Sabonis, Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas, pasakė, kad valstybė turėtų skirti 2 milijonus eurų per metus krepšinį, arba Lietuvos krepšinio federacijai, taip reikia suprasti, ar ne? Taip. Kiek skiria dabar? Na, jeigu žiūrėti šiuos metus, tai iš valstybės negavome pinigų, žinome priežastis to, nes, sakysim, tikrai gerai pasisekė surengti Europos krepšinio čempionatą ir ne tik tai šie metai, bet eilė metų dar ir toliau, tikrai mes jausime to čempionato, tas gerasias pasekmes. Sakysim, mes paleidom tikrai eilę programų, kurios skatins finansuoti trenerius, vadybininkus, teisėjus ir sakysim, kai kurias programas. Na, bet žiūrėdami į priekį, iš tiesų matome tam tikrų grėsmių, kad kai kurios programos jos gali nebe funkcionuoti. Na, tikrai ne federacijos yra prerogatyva, pavyzdžiui, finansuoti merginų krepšinių centrus. Na, bet mes tą darome. Mes turime 3 krepšinių centrus ir skiriame ten pinigus. Tikrai, sakysim, kitos programos ir trenerių rengimas ir teisėjų rengimas ne visą laiką turėtų pilnai būti finansuojami iš krepšinio federacijos. Todėl ieškome alternatyvų ir nesenai padarėme tokį tyrimą, įvertinome krepšinio, sakysim, kaip tokio veiksnio Lietuvai sugeneruojama finansinė nauda arba, sakysim, pinigų, kurie cirkuliuoja krepšinių srity įvertinimą, ekonominį įvertinimą ir iš tiesų skaičiai yra labai dideli. O kiek tikslus paskaičiavimas? Gerokai virš 200 milijonų litų cirkuliuoja krepšinio sistemoje, tai yra būtent klubų biudžetai, lygų biudžetai, sporto mokyklų biudžetai, sakysim, trečiųjų, sakysim, juridinių asmenų pajamos, pavyzdžiui, kaip bilietų pardavėjų ir panašiai, tai iš principo tas veiksnys iš tiesų yra labai svarbus ne tik tai sporte, bet Lietuvos ekonomikai ir tokiam sistemingam ir nuosekliam jo vystymui iš tiesų reikalingos lėšos. Šiai dienai krepšinio federacija, na, 12 metais aplamai 100%, bet paprastai apie 80% lėšų uždirba iš remėjo arba iš savo veiklos. Ir tik tai 20 iki šiol, sakysim, 11-10 metais gaudavom iš valstybės ir valstybės indėlis nuolatos mažėja. Kiek yra 20 procentų pinigų? Išim apie 2 milijonai. Litų? Taip, litų. Jūs norite 2 milijonų eurų? Taip, bet čia ne tik tai krepšinio federacija. Sakysim, mes matom tikrai mūsų klubus sunkiai besiverčiančius. Mes matom, sakysim, kai kurias programas trenerių mokymus, kuriem tikrai reikėtų pinigų, kad treneriai galėtų išvažiuoti stažuotis. Sakysim, kaip vienas silpniausių pusių Lietuvos sporte ir tas pats ir krepšinį, mes matome vadybą. Vadyba iš principo reikia, sakysim, keisti galbūt suvokimą, krepšinis iš prašančio turi tapti siūlančiu ir tada atsiras, sakysim, pilna vertis ir arenų išnaudojimas, ir sakysim, klubų išnaudojimas, ir aplamai sporto kaip veiksnio išnaudojimas Lietuvai žmonėm ir ypatingai, sakysim, jaunimui ir panašiai. Tai, kaip atrodo siūlantis požiūrės? Jūs turite omenyje NBA pavyzdį? Na, NBA galbūt sunku adaptuoti Lietuvai, dėl to, kad yra visai kita rinka, bet yra, na, ir kitų pavyzdžių, pavyzdžiui, ne tik tai krepšinis kaip pats sportas, bet ypatingai infrastruktūra. Tikrai krepšinis galėtų žymiai veiksmingiau išnaudoti infrastruktūrą, bet tam reikia vadybinių žinių. Norint įgyti vadybinės žinias, reikia pamatyti, kaip tai daroma, sakysim, geriausios vadybos modeliuose, tas pats NBA, Eurolygos kai kurie klubai panašiai. Tai tiesiog ta prašoma suma yra absoliučiai adekvati sukuriamo produkto vertei, netgi tai nedidelė suma, jeigu tai bendrai, žiūrint tam, kad dar sustiprint poveikį krepšinio ir, sakysim, ir sporto, būtent Lietuvos kaip šalies gyvenimą. Tai tas nėra iš kepurės paimta, tai yra absoliučiai tikslių paskaičiavimų rezultatas ir sakysim, jeigu krepšinis sugeneruoja virš 200 milijonų tvirtai, jau čia, sakysim, jeigu dar tikslesnis skaičiavimai būtų, tai dar ir daugiau tų pinigų būtų.
Tai paprašyti 1% nuo bendros sumos iš valstybės, tai per mokesčius valstybė atsiima 10 kartų daugiau, nes paskaičiavus elementariai mažiausių mokesčių apie 15% pas mus, tai sakysim, nuo 200 milijonų galim ir 15 ir 20 ir daugiau milijonų paskaičiavus. Tai taip, kad aš žinau, kad tai nėra, sakysim, ir neturi būti iš sporto biudžeto, bet tai turėtų būti galbūt kažkokia valstybinė programa šalies pristatymui. Nes jeigu pasižiūrėt, kaip krepšinis ir aplamai sportas pristato Lietuvą ir sakysim, koks krepšinių indėlis į bendrą sporto komunikaciją ir šalies komunikaciją pasaulyje, tai nepamatuojami pinigai. Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas sakė, kad svarstys šitą Arvydo Sabonį ir tą pačių federacijos prašymą skirti 2 milijonus eurų krepšiniui per metus. Sakė, svarstys. Gal jūs žinote kažką daugiau, gal kalbėjote asmeniškai? Na, teko, sakysim, susitikti. Galbūt mes pristatome pirmą kartą, aplamai pristatėme kažkokius tai skaičius, tokius paskaičiuotus pagal aprobuotas metodikas. Tai nebuvo šiaip savo, sakysim, surašyti skaičiai. Tai yra buvo paimtos Amerikoje, Jungtinės Amerikos valstybės taikomos metodikos, kaip jie vertina vieno ar kito, sakysim, veiksnio poveikį ekonomikai ir mes pagal tą metodiką būtent paskaičiavom krepšinio ekonominį poveikį. Tai greitų rezultatų mes tikrai nesitikime, bet na, per šios metus taip jau išėjo, kad buvo daug priekaištų krepšiniui, kad jis labai daug pinigų gauna, kad, sakysim, nuskriaustos kitos sport šakos ir panašiai. Mes absoliučiai nei prieš vieną kitą sport šaką, mes labai norime, kad sektus visom sport šakom, plaukimui, penkiakvui ir panašiai, ir mes labai puikiai sutarėm, sakysim, gal kartais va, tokie emociniai protrukiai ir duoda tokį kažkokį kontekstą, bet mes tikrai norim, kad krepšinis būtų kaip tik toks ledlaužis Lietuvos sporte ir pavyzdys daug kur. Ir, sakysim, sporto ir ne tik sporto, ir kultūros infrastruktūra atsinaujome tik tai per krepšinį. Jeigu nebūtų 11 metų Europos čempionato, aš nežinau, kokias mes arenas turėtume. Dabar šiai dienai yra antras iššūkis, kaip minėjau, panaudota infrastruktūra maksimaliai veiksmingai Lietuvai. Ir kad ji nepanaudojama, tai yra akivaizdu. Kol kas, ne visur, sakysim, kokią naudą Kaunui davė areną mes matom. Mes matom atsigaunančią Laisvės alėją, mes matom geriausius pasaulio, sakysim, atlikėjus atvažiuoja geriausios Europos komandas, dėka ko? Dėka krepšinio. Ne federal, bet krepšinio, kaip, sakysim, tokio fenomeno. Tai kitur, pavyzdžiui, kaip galbūt Panevėžyje, galbūt Šiauliuose, dar yra tikrai erdvės tos infrastruktūros platesniam panaudojimui. Tai yra vadybos žinios, vadybos sugebėjimai. Jas kelt, kvalifikaciją kelti, reikalingi pinigai. Tai mes tą matom kaip suminį rezultatą ir jeigu šiemet situacija, kada iš valstybės negavom nelyto, nu mes pats negalim tokių programų finansuoti. Aš žinau, kad norint gauti bet kokį, sakysim, efektą, reikia į tai investuoti pradžioje. Tai šitą investiciją jį paremta skaičiavimais, logika ir, sakysim, labai aiškiam prognozijom. Krepšinio gerbėjams aš primenu, kad mes tiesioginėme eteryje Basket News LT tinklalapyje bendraujame su vienu Lietuvos krepšinio vadovu, federacijos generaliniu sekretoriumi Mindaugu Balčiūnu, kurį čia tiesioginės transliacijos metu, viso pašnekesio metu galite kalbinti Basket News LT tinklalapyje ten esančioje komentarų skiltyje. Tų klausimų, Mindaugai, jums yra pateikta nemažai, greičiausiai vienas tų arčiausiai mūsų temos šiuo metu esančių yra apie čempionatus, kurie Lietuvoje buvo ir tikėtina, kad dar bus rengiami ateityje. Šiuo atveju, ponia Balčiūnai, ar yra bent kokia galimybė, kad 2019 metais Lietuvoje, išnaudojant to pačiu tas arenas, kurias mes turime, būtų suorganizuotas pasaulio krepšinio čempionatas Lietuvoje arba visose trijose Baltijos valstybėse? Netgi toks klausimas čia. Geras klausimas ir iš principo tai yra viena iš mūsų siekiamybių. Tie dalykai galbūt nesidaro, tie sprendimai nesidaro greitai ir na, vien pamatę bendrą Europos čempionato naudą ir Lietuvą, ir federaciją, ir bendrai krepšinio ir sporto populiarumą, mūsų tikrai tas įpareigoja siekti, sakysim, dar aukštesnių tikslų. Tai po šių metų, kada mes surengsim pasaulio merginų 19-mečių čempionatą, tai sakysim, vieninteliai turbūt didelio masto renginiai, kurie dar nebuvo Lietuvoje, tai kaip tik ir bus pasaulio čempionatą. Jeigu žiūrėt pagal ir retrospektyvą ir artimiausią perspektyvą, kur numatyti čempionatai, tai aišku, Europai gal 19 metais gal ir nėra labai tikėtina, dėl to, kad jau praktiškai 3 čempionatai bus ar Europoje ar šalia.
Tai iš tos perspektyvos galbūt 19 metų nėra pats geriausias laikotarpis, bet sakysim, kad siekto reikia, tai būtinai ir sakysim, pasižiūrėsim, kaip čia toliau vystysis viskas, bet iš principo krepšinio federacija kalba nuolatos su Latvija ir Estija apie šito čempionato surengimą ir šiemet Estijai buvo duotas U20 metų vaikinų čempionatas vien tam, kad jie būtent pasitikrintų žmogiškos išteklius sistemą ar panašiai tokio čempionato, panašiau čempionato rengimą. Lietuvoje viena iš tiesų labai sudėtinga tokį čempionatą pasimti, nes žinot, keičias formatas ir jau 19 metais bus 302 komandos pasaulio čempionate. Tai realiausias variantas geografiškai yra Baltijos šalis ir vėlgi, žiūrint pagal infrastruktūrą, tikrai Estija turi areną, Latvija Rygos areną, Lietuva turi, na, minimum kokias tris turbūt arenas, kurios atitiktų pasaulio čempionato reikalavimus, nes šalia arenos, aišku, yra ir viešbučiai, infrastruktūrai dar. Tai tas modelis iš tiesų tikėtinas, kiek politiškai tai bus priimta, aš nežinau, o finansiškai trys valstybės iš tiesų galėtų imtis tokio renginio organizavimo. Mes ką tik palydėjom senuosius metus, prasidėjo 2013 ir aišku prasidėjo nauji užmojai darbai ir tikslai Lietuvos krepšinio federacijoje. Klausimas apie tai, pone Balčiūnai, kokie yra šių metų LKF planai ir išsikelti tikslai? Na, jeigu tai bendrai žiūrėt apie krepšinio federacijos vystymasi, galiu pasakyti, kad Lietuvoje, na, manau, kad ir tai visi mato, mes jau, sakysim, kartais net peraugome save. Vyksta daug čempionatų, daug renginių, daug, sakysim, projektų. Todėl nuo šių metų pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos akcentas bus tarptautiškumas. Mes jau turime parengę labai ambicingą programą tarptautinės plėtros, kurią, sakysim, pristatysim ir žiniasklaidai. Tai yra maždaug 4-5 kryptis ir aš asmeniškai dabar ypatingai koncentruojusi būtent šių krypčių vystymę. Kaip minėjau, jau kada atėjo ir Arvydas Sabonis, mūsų naujas prezidentas, kad būtent su Arvydo Sabonio ateimu atsiveria labai didelės tarptautinės galimybės. Tai nėra, sakysim, visą laiką kažkokios tai krepšinio organizacijos ar panašiai. Aš manau, kad... Jau spėjote tai pajusti. Be abejo. Aš manau, kad mes kaip Lietuvos krepšinio federacija galime dar daugiau nuveikti kai kuriais klausimais tarptautiniam krepšiniui, būtent praktinio vystymo prasme, negu, pavyzdžiui, FIBA Europe ar kitos krepšinio organizacijos. Dėl to, kad mes turime tradicijas, mes žinom, kaip vystyti nacionalinį krepšinį, žinom, kaip vystyti arba kokią, sakysim, sistemą taikyti vystant jaunimo krepšinį, mes turim puikias trenerių rengimo tradicijas ir panašiai. Tai, na, galbūt patvirausiu, kad visai nesenai Lietuvos krepšinio federacijoje buvo įsteigtas tarptautinis skyrius, arba kitaip sakant, LBF International skyrius. Ir būtent šio skyriaus pagrindinė funkcija bus Lietuvos krepšinio federacijos projektų plėtra užsienį. Plėtra rytuose, plėtra vakaruose ir sakysim, kai kurie projekto jau gana ženkliai pastumėti ir kaip sakiau, turbūt neužilgo mes darysim spaudos konferenciją tiesiog pristatyti mūsų planus. Užsienį. Klausimas apie santykius su FIBA organizacija. Sveiki, Mindaugai. Kurių valstybių federacijos kartu su Lietuvos federacija priešinasi FIBA norams sumenkinti Europos čempionato svarbą ir ar nebijote likti vieni šioje kovoje? Du klausimai viename. Tai pasakysiu galbūt taip, kad nežinau, nu gal taip, gal vieną, dvi galėčiau įvardinti valstybės, kurios pasako už šitą formatą. Nu, tai galbūt Islandija ir gal dar viena kokia kita. Šiaip absoliuti valstybėse, ne? Taip, absoliuti dauguma valstybių, skaitant Lietuvą, Turkiją, Rusiją, Ispaniją, Prancūziją ir visos praktiškai valstybės yra pasisakę prieš vienbalsiai ir FIBA valdyboje, FIBA Europe valdyboje, kur ir aš dalyvauju, tai mes balsavome vienbalsiai.
prieš šitą formatą. Tai skaitant, sakiau, visus atstovus, visų didžiausių šalių. Palaikymas, sakysim, tom idėjom, kurias galbūt kai kurių iniciatorių buvom ir mes, jis tik tai auga. Ir dabar, sakysim, jeigu pradžioj buvo 27 valstybės, tai dabar, kurios formaliai padavė FIBA Europe organizacijai teismą, čia kartais taip labai jau aš iškeliamas į priekį, čia man tikrai tokios garbės nereikia, iš principo tai yra absoliuti dauguma stipriausių krepšinio valstybių, kaip minėjau. Dabar į šitą būrį yra įsijungs ir Prancūzija, ir Ispanija, ir visos tos, nes mato, kad toks FIBA Europe vystymosi modelis, jis tikrai veda į niekur iš principo ir aišku, galim deklaruoti daug gražių idėjų ir panašiai, bet reikia žiūrėti, kas konkrečiai vykdoma ir sakysim, dabar iš tiesų yra daug problemų FIBA Europe viduje. O kiek Lietuvos balsas girdimas tokio pobūdžio diskusijose? Kiek jisai svarus, kiek jisai garsus? Jis girdimas tiek, kiek ir visose demokratinėse organizacijose, bet turint Arvydą Sabonį ir aktyviai dalyvaujant aplamai toje veikloje, tai tas balsas yra labai ryškus ir to neslėpsim ir kartais vat, FIBA Europe prezidentas, sakysim, išdėsto savo galbūt nelabai tokį gerą nuomonę, sakysim, ar panašiai, bet tai apie tikrai, ką? Nu, apie, galbūt, apie mane, ar apie Lietuvos krepšinio federaciją, bet jums į akis, už akių spaudoje? Nu, tai spaudoje, galbūt, ir panašiai. Šiaip tai nėra nusistatymas prieš asmenį. Su Olafu Rafunsenu mes bendravom, bet nepasakyčiau gal, kad normaliai, bet iš principo tai yra nusistatymas prieš tokią vystymo kryptį. Nes vėlgi, mes negalim gyventi iš surenkamų lėšų, sakysim, iš narių, mes negalim gyventi vien iš kažkokių dotacijų gaunamų iš FIBOS. FIBA Europe kaip organizacija turi orientuotis į verslo modelį ir kurt produktus ir juos pardavinėti. Va čia yra visų verslo organizacijų ir sporto, sakysim, gyvenimo arba gero gyvenimo ir perspektyvos vystymosi kryptis. Tai mes stengiamės tą organizaciją padaryti būtent tokį. Mes norim, kad ten dirbtų geriausi žmonės, profesionalai, suprantantys krepšinį, suprantantys verslą ir iš to duodantys naudą ne tik tai organizacijai, bet ir visiems nariam. Kol kas to nėra. Kalbant apie FIBA pasiūlymus, kalbant apie Europos čempionatus, štai Linas Kleiza prasitarė spaudoje visai neseniai, kad gal ir visai neblogai būtų žaidėjams suteikti daugiau poilsio ir tokius čempionatus organizuoti kas ketverius metus, ką jūs apie tai galvojate? Na, iš tiesų, nagrinėjant, sakysim, visas pusės šito sprendimo, reikia suprasti ir žaidėjus, dėl to, kad atlaikytos krūvius, kokie dabar yra, sakysim, ypatingai išsiplėtus Eurolygos formatui, NBA sezonas labai ilgas ir kasmet atstovaut šaliai tie pat žaidėjai, na, ne visą laiką ir gali. Bet tai yra natūralus procesas, kada žaidėjas nusprendžia kartais palsėti vieną vasarą ir tai nėra toks smerktinas, tai, sakysim, atvejis ar precedentas ir reikia kartais suprasti juos. Bet tokia kaip rinktinė, kaip komanda, sudaryta iš jaunesnių žaidėjų, jį duoda na, be galo didelį impulsą kiekvienos šalies krepšinio vystymui. Ir mes turėjom tą, sakysim, pavyzdį 2010 metais, na, kaip Lietuva, kada iš tiesų nuvažiavo jauna ambicinga komanda ir parvežė medalį. Tai galėtų vykti ir dažniau. Ir sakysim, tada galėtų atskleisti dar ir daugiau žaidėjų. Tai aš suprantu žaidėjus, bet pavyzdžiui, kaip federacijos atstovas, aš neįsivaizduoju, kaip federacijos pragyventų, jeigu neturėtų nacionalinių rinktinių. Nes nacionalinės rinktinės sukuria ne tai, kad ten 70-80% aplamai, sakysim, krepšinio pajamų federacijai, bet ir, sakyčiau, turbūt pusė viso krepšinio produkto kiekvienos šalies. Klubai yra labai didelis pliusas, bet klubuose, na, dažniausiai pagrindinis, sakysim, smūkiais groja legionieriai. Ir vėlgi tas identitetas jau yra kitoks klubų. Mhm. Rinktinė, yra šalies, yra žmonių ir už ją iš tiesų labai smarkiai pergyvena ir tai suteikia labai didelį impulsą, pavyzdžiui, ir jaunimo krepšinio vystymo, ir po to, sakysim, net ir klubų situacijai ir daug. Pavyzdžiui, net ir čempionatai, juk rengiami rinktinėm, tai, sakysim, ta infrastruktūra pastatyta būtent rinktinės, kaip ir pasiekoja. Kalbant apie klubus ir klubus Lietuvoje, klausimas, kaip vertinate Lietuvos krepšinio lygos rungtynių lankomumą ir taip pat prideda ar negazdina lankomumo skaičiai 150-200 žiūrovų per rungtynės.
Na, žinot, Ką daryti, sakė vienas iš žmogus. lyga šiaip jau valdoma pačių klubų, bet erdvės iš principo darbo gerinimo yra nemažai, manau, ypatingai atsiradus tom naujom galimybėm. Kaip minėjau, mano aiškių supratimų pagrindinė Lietuvos ir krepšinio problema yra vadyba, bet ne dėl žmonių kartais, sakysim, neišmanimo ar panašiai, bet dėl rinkos. Dėl rinkos, kaip panaudota rinka, sakysim, maksimaliai. Ir aišku, kad savivaldybių indėlis kai kur turėtų būti žymiai didesnis ir kartais, pavyzdžiui, tam regione ar mieste reikalinga tokios kooperuotos pajėgos, kad visi sueitų būtent į vieną krūvą ir tada tas produktas gaunas. Kaip čia, kas buvo paminėta, lankomumas kai kurių klubų iš tiesų galėtų būti geresnis, bet vėl grįžtame prie vadybos. Jeigu nėra aiškios struktūros, jeigu klubas, sakysim, na, eilę metų jau nemoka žaidėjams ir algų ir panašiai, na, apie kokią dar šalutinę produkto kūrimą, na, kaip žiūrovų pritraukimas ar renginio kūrimą, apie ką mes galim šnekėti. Čia labai sudėtinga iš principo yra. Ir aišku, tos problemos jos palaipsniui sprendžiamos, net ir šiandien turėjau ilgą pokalbį, sakysim, dėl kai kurių klubų situacijos. Ir, na, ta padėtis yra tokia, kad, manau, didžioji dauguma Lietuvos krepšinio lygos klubų iš tiesų labai, labai neblogai progresuoja ir daro tikrai didelę pažangą ir toj pačioj vadyboj. Bet kai kurie klubai, į kuriuos dažniausiai akcentuojama, tarp kitko, iš tiesų netitinka tų reikalavimų. Pažiūrėsim, manau, kad tas klausimas artimiausiu metu bus ir LKL valdyboje ir sakysim, tikrai nemanau, kad klubų reikėtų mažiau ir kartais yra apeliuojama į tai, kad na, atvažiuoja legionieriai ir panašiai, bet jeigu būtų dar mažiau klubų, tai sakysim, erdvės mūsų jaunųjų krepšininkų augimui būtų dar mažiau. Mhm. Šiuo atveju klubai turi tapti žymiai profesionalesni. Tie, kurie, sakysim, dar netapo. Tai galbūt apie kokius 3-4 LKL klubus. Taip galim pasakyti, nenorėčiau aš čia vardinti, jie puikiai žinomi. Bet kiti, aš tikrai galėčiau pasidžiaugti, sakysim, ar procesais vykstančiais Prienuose, ar Utenoje, sakysim, aš jau nešneku apie didžiųjų klubų, kur jie šiemet nežaidžia nacionaliniam čempionatą pilnu formatu, žaidžia tik vieną ratą, bet principo, na, buvo tas klausimas pakeltas ir čia, žinot, čia mažesnė galbūt blogybė yra. Žalgiriui žais, sakysim, su Sakalais ar su Baltais arenoje savo prie 15 tūkstančių, na, surinkti pilną areną yra gana sudėtinga ir sakysim, pajamų klausimų. Tai žymiai naudingiau, kad atvažiuotų ar Chimka ar dar kažkas. O Baltam ir Sakalam Žalgirį turėti savo areną yra privalu. Tai va čia mes ir žiūrim, kaip... Bet jeigu kalbėtume apie tą patį Žalgirį, praėjusiais metais šitą komandą, net ir su Pasvalio pieno žvaigždėmis rungtyniaudami surinkdavo 11 tūkstančių žiūrovų. Tai, bet pajamos klubui yra skirtingos, kai atvažiuoja Pasvalys ir atvažiuoja. Teisingai užpildinti areną galim ir nemokamai, o jau su Chimkais ar dar kažko jau gali parduoti gana nemažą, kiek bilietų ir uždirbti, turbūt 100 ar porą 100 tūkstančių šimtų rungtynių. Paminėjot komandas, kurios nėra mokiųjų kategorijoje ir Sakalai viena tokių. Sakalų gerbėjas sveikinasi su jumis ir sako, kiek žinau, buvę Sakalų žaidėjai yra surinkę parašus ir įteikę federacijai bei Lietuvos krepšinio lygai, juos dėl esamų įsiskolinimų lyga jau atsiribojo nuo uždyką žaidusių žaidėjų ir palaiko Sakalų komandą. Klausia, kokia bus federacijos pozicija, kaip reikėtų kovoti su kokiais klubais. Juk tai ir federacijos veikimo aplinka. Taip, labai teisinga pastaba ir gruodžio 31 buvo diena, kada Sakalų vadovybė turėjo vykdyti įsipareigojimus. Ar jie vykdė, dar to nežinau. Ir vėlgi, mes tikrai norime žinoti tikrą padėtį ir iš pačių žaidėjų, nes kartais, sakysim, objektyvos padėties mes negalime žinoti vien iš Sakalų. Įsipareigojimai sumokėti seniesiams krepšininkams. Taip, visi. Turi būti nulis išlyginti, ar ne? Nu, tokie buvo pažadai. Tokie buvo pažadai, aš tikrai negaliu, sakysim, vėlgi komentuotų situacijos, nes aš nežinau iki galo, ar tai buvo įvykdyta ar ne. Jeigu tai nebuvo įvykdyta, žaidėjai turi apie tai labai, labai aiškiai pranešti, formaliai pranešti, lygiai federacijai ir tada bus sprendimai. Nes, sakysim, senesnė problema buvo įspręsta
per pasižadėjimų pasirašymą, kad iki tam tikro laiko bus sumokėti pinigai. Ir žaidėjai tuo patikė. Aš nežinau, kaip tas vyko, jeigu žaidėjai žaidžia, gal kažkokie procesai. Evaldas Baniulis gana neblogai pranešė, išėjo į kitą komandą, į kitą lygą. Žaidėjai yra laisvi šiuo klausimu. Ir iš tiesų, jeigu yra nemokama alga, tai yra pažeidžiamas kontraktas. Ir jeigu nevykdomas kontraktas, žaidėjai yra laisvi jį nutraukti. Tai matot, čia federacija jau nelabai gali kišti šitos. Vėlgi, tęsiant temą apie Lietuvos krepšinio lygą, paminėjote, kad nereikėtų mažinti Lietuvos krepšinio lygos ekipų skaičių, bet štai vienas krepšinio gerbėjas basketinius LT tinklalapyje pastebi, tokių ekipų kaip Palangos žaidimas dažnai, kaip sako, jį sukelia gailestį. Jos lygis aiškiai prastesnis negu kitų. Na, ko gero, čia neverta abejoti tuo. Gal mažiau ekipų pakeltų arba pagerintų čempionato lygį, nes tarkime, taip pačiai Palangai, ar ne, su tokia sudėtimi, kalbėkime atvirai, jokia vadyba sunki ir padėtų. Taip, labai gerai, kad palėtėm Palangą ir, sakysim, žiūrint truputį plačiau, pasakysiu, kodėl federacija eilę metų dėjo pastangas, kad ta komanda atsirastų. Aš nenoriu vėl analizuoti vėlgi komandos organizacinio lygio, dėl to, kad tai yra problema, aš iš karto pasakau, bet mūsų didžiulis noras, kad Palangoje atsirastų arena. Ir, sakysim, ta komanda buvo postumis miesto valdžiai pradėti netgi statybas. Ir šiai dienai yra įkasta kapsulė, yra daugiau mažiau, sakysim, surinkti pinigai, sakysim, perspektyvinis planas pinigų, kaip gauti ir panašiai, tam, kad Palangoje atsirastų, na, galbūt iki 2000 maksimum vietų. Ten vyksta kažkas? Taip, teisingai, šiemet jau yra, atsiprašau, pernai įkasta kapsulė, pradėti statybos darbai. Ir, sakysim, vėlgi, kai turi salę, areną, tada jau yra... Ir savivaldybės požiūrio klausimas ir, aišku, komandos vadovų gebėjimų klausimas, kaip išnaudoti areną. Arena reikalinga ne vien Palangos komandai, būtent tame regione. Ir, sakysim, jeigu Palangos komanda netitinka kažkokių tai reikalavimų, čia jau teisingai lyga turėtų tą audituoti ir aišku, daryti sprendimus. Bet šiuo atveju arena taipogi reikalinga ir Lietuvos rinktinė, ir visai eiliai komandų, kurios atvažiuoja iš užsienio, tai yra tas tam tikras ir krepšinio turizmas. Ir, pavyzdžiui, mes patys dabar jau eilę vasarų važinėjom iš Palangos į Klaipėdą treniruotis ir matom, koks tai diskomfortas. Tai taip, kad, sakysim, dalinai tas tiklas yra pasiektas ir aš labai tikiu, kad na, Palanga, sakysim, ras savį jėgų pasikeisina kaip komanda ir perėti tam tikrą aukštesnį organizacinį lygį tam, kad jie išlaikytų. Aišku, jeigu jie nesugebės, tą žinot, šiemet... Sakysim, LKL nuostatai yra aiškus, paskutinė komanda iškrenta ir jeigu tai bus Palanga, bus labai gėl. Bet kuri gali būti Baltai, gali būti Sakalai, gali būti kita, bet šiaip, aišku, kol kas Palanga yra paskutinė. Ir kaip jas spręs tas problemas, tai čia jau reikėtų. Mes netrukus pratęsime pokalbį apie Lietuvos krepšinio federacijos uždavinius klausimus, esamas problemas, galbūt netgi konfliktus, bet dabar dar vienas kitas klausimas iš mūsų lietuviško daržo kategorijos, šiuo atveju apie Dzūkiją ir Alitaus komandą klausimas. Ar yra galimybė, jeigu Alitaus Dzūkijai nepavyktų laimėti čempionato, arba nacionalinį čempionatą jie laimėja vis tiek, pralaimėtų pereinamąją seriją į Lietuvos krepšinio lygą, na, tos serijos kaip ir nebebūs, bet kurią. Sakykime, Alitus nelaimi čempionato, bet šis žmogus domisi, ar komanda turi šansą vis tiek patekti į aukščiausią Lietuvos lygą, kaip tarkime, te patys Vilsau Baltai, kažkas tokio neįvyko. Nes Alitaus šiame sezone lankomumas pats didžiausias nacionalinėje lygoje ir palyginus su Lietuvos krepšinio lygų žiūrovų vidurkiu, jis taip pat būtų gana aukštas, jo labiau, kad ir arena yra puikiai. Taip, situacija yra ta, kad, kaip minėjot, pereinamųjų rungtynių nebėra. Toliau, jeigu Alitaus komanda laimi nacionalinę lygą, jinai turi visas galimybės pereiti automatiškai, dėl to, kad visų pirma, jie turi areną, jie turi klubo struktūrą, jie turi biudžetą. Ir iš tiesų labai malonu, kad Alitus vėl atgyja. Tas natūralus bangavimo, sakysim, principas, jisai jaučiamas, kartais, na, vienam ar kitam regionė, mieste, tas, sakysim, krepšinis galbūt šiek tiek į šešėlį pasitraukia, po to vėl pakyla ir panašiai, tai Alitus tą demonstruoja, tai pirmas, sakysim, dalykas yra laimėti nacionalinę krepšinių lygą ir tai automatinis perėjimas būtų.
Antras dalykas, tai ką Krepšinio federacija jau sakysim, įgyvenino, tai kad kiekvienas klubas aplamai piramidėje, kaip žinot, buvo ir konferencijoje patvirtinta lygų piramidė, klubinių komandų čempionatų piramidė ir dabar kiekvienas klubas yra tam tikras kapitalas. Tai, sakysim, ta licenzija, kur yra LKL ar NKL, tai kiekvienas klubas yra jau laisvą savo sprendimą ją parduoti, tą licenciją. Nebėra, sakysim, ateimų iš šalies, kada tu ateini ir nusprendi, jog nori ateiti ir vietoj ten 10 komandų pasidaro 12 ar 14 lygų. Ne, tu turi arba eiti vietoj kažko, arba tu pradėti nuo galo, nuo regionės lygos ir palaipsniui eiti. Tai šiuo atveju, sakysim, aš manau, tiesiausias kelias Alytaus komandai ateiti LKL, tai yra laimėti nacionalinį krepšinio lygą. Jeigu tai nepavyks, tada aišku, galbūt derėti su kažkuriais klubais dėl licencijos perleidimo, dėl susijungimo ar panašiai. Buvo kalbėti apie tai, kad Alytaus sporto vadovai nėra ypatingai veiktų žmonės. Aš žinau, kad yra jau pasikeitimų Alytui ir žinau, kad yra paskelbti konkursai berods ir aš manau, kad bus pasikeitimai gerai bus. Taip, nes paprasčiausiai Alytus turi vėlgi vieną iš geriausių, ne tiek kiek krepšinio, bet sporto infrastruktūrų. Turi ir baseiną, turi ir stadioną, turi areną, tai reikia tą veiksmingai panaudoti ir, sakysim, pietų Lietuvoje tai jie gali tapti sporto centru, nebijau. Lietuvos krepšinėje pastaruoju metu netyla diskusijos apie galimybę Lietuvos rinktinėje turėti naturalizuotą žaidėją. Ir Aivaras klausė, kokia yra jūsų nuomonė apie tai? Mano nuomonė... Visų pirma, reikia pasakyti, kad nuo manęs tas nepriklauso. Bet jeigu kas asmeniškai klausytų, tai yra kategoriškai prieš. Dėl to, kad mūsų nacionalinės rinktinės identitetas ir brangus tuo, kad tai yra lietuvių komanda. Ir tebūnė kitą kartą galbūt jinai silpnesnė, bet jinai mūsų. Ir mes... savus lietuvius visą laiką, sakysim, ir vertinsim kitaip, ir sirgsim kitaip, ir mylėsim kitaip. Tai, rezultatai gal geresni? Matot, rezultatai yra... Labai net ir sutiko jau. Rezultatai yra laikinas dalykas ir, pavyzdžiui, Makedonijos pavyzdys, na, galim kažkada vieną kartą išauti, bet nežinau, ar dėl to verta tiek daug aukoti, sakysim, aukoti visą identitetą mūsų rinktinės. Tai... Jūs norite pasakyti, kad lietuviško krepšinio identitetas yra aukščiau už bet kokį galimą perspektyvą? Man asmeniškai, taip. Man irgi. Taip, labai malonu. Apie Lietuvos krepšinio federacijos konfliktus, o gal ir ne konfliktus, čia gal jūs geriau pakomentuosit. Sveiki, gal papasakotumėt plačiau, kodėl kai kurie krepšinio veikėjai ir paminima aiškiai Šarūnas Marčiulionis nuolat oponuoja jums arba akivaizdžiai priešiškai nusiteikia jūsų paties ir federacijos atžvilgių. Jūsų nuomonė, kokios to priežastys ir kaip visgi įmanoma suvienyti pajėgas Lietuvos krepšinio ateities vardan? Na, žinot. Kas ten buvo gal nuo pradžių iš Aplamai, aš tik bendrai norėčiau tą problemą galbūt panagrinėti. Lietuvos krepšinis iš tiesų, na, labai svarbi sfera ir ten susidarė daug interesų. Ir natūralu, kad kartais ne visų interesai yra patenkinami. Kai nepatenkinami interesai, o kartais ir ego, tai vat kyla kažkokių, tai sakysim, apraiškų tokių negatyvių, į kurias, sakysim, aš kaip asmo galiu reaguoti, bet kaip organizacija nelabai. O kokie pono Marčiulionio interesai šiuo atveju? Na, aš manau, kad jis galbūt norėtų būti daugiau įtrauktas į visą, sakysim, krepšinio valdymą, bet, sakysim, įtraukimas tai nėra mūsų sprendimas, tai yra kolegialus ar organas kaip federacija, ar kolegialus organai, kurie sudaro federaciją ir būtent per tos organus galima integruoti į valdymą. Tai, sakysim, čia aš jau negaliu nei padėti, nei kaip uždrausti šito proceso. Tiesiog reikėtų galbūt pagal galiončias taisyklės integruoti į kažkurią tai lygą ir po to ateiti ir vykdomi ir pristatyti idėjas ir panašiai. O šiaip tai tą kritiką vertinam, nu kaip, mes labai atvirai. Tai yra normalus visų procesų dalis, normali dalis ir kritika yra visur, yra politikoje, yra sporte, yra kultūroje galbūt ir panašiai. Tai yra kiekvienos organizacijos ir kiekvieno reiškinio vystymosi, sakyčiau, net neišvengiama dalis. Jeigu aš gerai atsimenu, tai buvo ne tik tai kritika, bet konkrečiai iš pono Marčiulionio lūpų, net ir prieš čempionatą Lietuvoje buvo sakyti, kad Lietuvoje būtų ir fiasko, kad čempionatas bus organizuotas blogai, tai jau net nepanašu į kritiką.
tokias negatyvės emocijas. Tai absoliučiai, absoliučiai, bet žinot, geriausias kelias, sakysim, atsakymui, tai yra nu, darbų rezultatai. Ir tai, kad tas čempionatas buvo vertinamas kaip vienas geriausių istorijoje, tai kad, sakysim, mes ten buvom apdovanoti net prezidentės, tai kad visos komandos pasakė ir, sakysim, kad tokio, sakysim, organizacijos lygio jos nematė. Panašiai, tai visas tas tiesiog atsako į tą kritiką ir mum jau kaip ir nelabai yra, ką čia be pridurto. O šiaip, žinot, aplamai darbas federacijoje kartais na, įtraukia tiek į veiklą, kad nelabai lieka ir laiko kreipti į tuos visus dalykus dėmesio, tiesiog eini į priekį, darai tą, ką privalai daryti ir po to matai, koks rezultatas gaunasi. Sakysiu jums taip, šiuo metu federacija yra tokia stipri, turbūt kokia niekada nebuvo. Ir kritika galbūt irgi padėjo tokiai įstapti. Vis dėlto tą ginčą teko netgi nukelti ir į teismą, tiesa, taip, su ponu Marčiulioniu. Taip. Tą teismą jūs pralaimėjot, kodėl? Taip, pralaimėjau ir, sakysim, tą teismą arba to teismo aplamai visą anamnezę arba, sakysim, visą teismas pirmiausia gal pradžių dėl ko? Kas kam nepatiko? Ponas Marčiulionis pasijuto įžeistas, kad, sakysim, kai kurie jo konstatuojami faktai, mano nuomonė, netiko tikrovės, aš pasakiau savo, kad tai pateikiau, sakysim, net rašytinius ir panašiai. Išvada būtų tokia, aš tikrai dar tikiuosi, sakysim, to teismo eigą ir rezultatus, na, kai kur pristatyti plačiau, dėl to, kad tai turės naudos ir turbūt kai kurių, na, institucijų, sakysim, darbo gerinimui ir panašiai. Man tas sprendimas buvo tikrai netikėtas, dėl to, kad na, teisininkai, kurie nagrinėjo šitą, sakysim, nepriklausomi ekspertai, tai jie įvertino kaip labai aiškę baigti, na, baigės kitaip. Tiesiog, aš esu Lietuvos pilietis, aš gerbiu teismų sprendimus, bet negalvoju, kad, sakysim, taip turėjo būti priimtas sprendimas, tai yra natūralu galbūt dėl to, kad galutiniam variante aš buvau pralaimėtas, bet šiuo atveju aš tikrai dar na, surasiu progą, kaip, sakysim, šiek tiek plačiau padiskutuoti apie tą procesą, dėl to, kad, manau, tai gali išėti naudą bendrai teismų praktikai. Minėjot pralaimėjimą teisme, ponai Marčiulioniai, pagal tą nuosprendį turėjote atsiprašyti, tiesa? Na, gal dabar į kamerą? Ne, aš padariau viską, kas buvo reikalauta ir čia, sakysim, kaip ir kartais sakau, nelabai yra laiko kreipti pakankamai dėmesio šitiem reikalam, dėl to, kad iš principo, žinot, federacijos darbas galbūt daugiau yra nematomas ir jeigu, kaip sakyti, žmonės ir krepšinius ir gali daugiau metų tik tai rinktinės pasirodymus, ta, šalia to dar reikia surinkti apie 10 milijonų litų iš rėmėjų ir tai yra absoliučiai nepertraukiamas darbas, sakysim, šalia to reikia koordinuoti visus tos didžiosius projektus, šalia to reikia rengti biudžetus, rentabilius, planuoti renginius ir panašiai, kaip minėjau, dabar yra absoliučiai nauja kryptis tarptautinė plėtra, tai šie dalykai, na, gal kaip pipirai sriuboj, tiesiog žinai, kad jie yra, bet jų nevalgai ir eini toliau. O ypatingai aš tikrai jų nesureikšminu ir dabar, sakysim, vėl žiūrint tą perspektyvą, žiūrint į komandos sudėti federacijoje, tai, sakysim, tokios perspektyvos dar senai neturėjom ir stengsimės ją išnaudoti tiesiog analizuojant kažkokių tai mažų kablių. Jurgis, Mindaugai, tradiciniuose geriausių Europos krepšininkų rinkimuose visada būdavo Lietuvos krepšininkų iš mūsų šalies. O štai šiomis dienomis paskelbtame La Gazzetta dello Sport rinkimuose lietuviai vėl kas į uodegą, arba kitaip tariant, jie tiesiog nepretenduoja ir be jokių šansų buvo nustumti į apačią tarp geriausiųjų krepšininkų Europoje. Štai Andrejus Kirilenka laimėjo rinkimus, o tokie žaidėjai kaip Kšištofas, Darjušas, Labrinovičiai gavo vos po tašką ir užėmė 19-24 vietas. Ar tokie rinkimų rezultatai, klausė Jurgis, reiškia tai, kad Lietuvoje nebelieka krepšinio žvaigždžių? Na, žinot, visų šalių krepšinis vystosi, sakysim, tokio bangavimo principu. Ir tai, kad šiai dienai Lietuva galbūt neturi Europos ar pasaulio vedančių žaidėjų, tai nereiškia, kad jų neturėjo ar neturės labai greit laiko. Žinom, kad visai nesenai Šarūnas Jasikevičius buvo absoliučiai šlovės Olimpija ir, sakysim, kiti krepšininkai. Žinom, kad tuoj pat ateis Jono Valančiūno galbūt
Kuzminsko ar kitų, sakysim, krepšininkų valanda ir vėl, sakysim, kaip asmenybės, kaip atskiri žaidėjai, kaip žvaigždės, jie tikrai labai, labai ryškiai figūruos ir Europos, ir pasaulio krepšinio kontekste, bet mūsų stiprybė yra ta, kad mums pavyksta išlaikyti stabilumą. Ir mums nėra tokių didelių sviravimų, pavyzdžiui, kaip serbam, ar kaip vokiečiam, ar dar kažką, kada vieną kartą vokiečiai laimėjo ir po to nieko nelaimėjo, kada serbai kažkada buvo, atrodo, aukštumoje ir dabar jie nelabai aplamai ką gali laimėti. Nu, ir sudėtis atrodo visai nevistai. Jo, tai sakysim, ar rusai, kurie išgyvena pastaruoju metu tokį aukso amžių. Atsigerkite. Gerai, ačiū. Aukso amžių ir nežinia, kas lauks po to. Tai sakysim, mes visą laiką esam tam pasaulio elite, dabar penketukė, Europa vėl. Mūsų jaunimas yra pasaulio trejetukė, pastoviai. Tai va čia yra rodikliai. Ir sakysim, tai, kad mes kas 2-3 metus pastoviai pervežam apdovanojimą iš vienu ar kitų Europos pasaulio olimpinių žaidinių varžybų, tai va čia yra stabilumas ir aš manau, kad svarbiausias akcentas ir kriterijus vertinant būtent lygį tokiam retrospektyviniam kontekstui yra būtent stabilumas. Tai mes tą išlaikom ir aš to džiaugiuosi. Tai aš žinot, reitingai yra gražu, rinkimai yra gražu, bet aš manau, tai yra laiko klausimas, kada vėl trietukė bus Valančiūnas ar kitas. Mhm. Praėjusiais metais, Mindaugai, kartu dalyvavome vienoje konferencijoje, kurioje beje buvo ir Ispanijos krepšinio federacijos atstovas. Ir tada pastebėjau tos konferencijos metu, sakau, kad turėsit galimybę pabendrauti su Mindaugu Balčiūnu, ne kiekvieną dieną tokį galimybę atsiranda. Jūs štai pasakėte, kad mes bendraujame kiekvieną dieną. Klausimas apie tai, ar gali eilinis pilietis, klausė Paulius, siūsti idėjas ir pranešimus, prašymus į LKF, o galbūt yra įmanoma netgi pabendrauti su federacijos atstovais? Tai žinot, federacija visuomeninė organizacija iš savo prigimties ir, sakysim, absoliučiai atvira visuomenė ir, sakysim, mes visą laiką jau stengiamės maksimalų atvirumą demonstruoti net per finansus, kada mūsų finansus žino visi ir didžiausi, kaip sakot, kritika ar panašiai, visi turi mūsų finansus, tai didesnį atvirumą nepamatyti. O šiaip dėl pabendravimo... Bet vis tiek domisi, kiek uždirba, tai, vis tiek domisi. O dėl, sakysim, pabendravimo, žinot, mes tikrai gaunam labai nemažai pasiūlymų ir kartais racionalių ir labai kviečiam tos pasiūlymus teikti elektroniniu paštu ar paprastu paštu. Pabendravimo gal ir nebloga idėja, kažkada reikėtų rengti tokios atvirų durų dienas ar panašiai ir apie tai pagalvosim. Tiesiog, kad susitikti su žmonėm ir gyvai pabendrauti. Iš tikrųjų, norėčiau net padėkoti už tokią gerą idėją. Pirmą idėją, kuri bus įgyvendinta. Proga dabar pamastyti. Pauliau, tai kadangi į klausimą jau buvo atsakyta, galite atsiųsti susitikimo dieną ir laiką ponui Balčiūnui elektroniniu paštu. Galite ir paskelbti? Galim Kaune, galim Vilniui ir tikrai sutiksit. Atsiųskit į bendrą federacijos e-mailą, elektroninį paštą office@lbbf.lt ir susijungsim, susikontaktuosim, kada pasimatysim. Mūsų konferencijos laikas artėja pabaigos link, bet vis dar reikėtų atsakyti kelis esminius klausimus susijusius ir su Lietuvos rinktinė. Šio pokalbio metu jūs nekartą užsiminėt apie tai, kad atsakinėdamas į klausimus, tai yra mano nuomonė, tai yra ne federacijos pozicija, o mano nuomonė. Šiuo atveju ta nuomonė mūsų konferencijoje visai neseniai, kalbėdamas apie Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, ne vienu klausimu išsakė ir Antanas Guoga, dabar jau buvęs krepšinio rinktinės vadovas. Beje, klausimas panašus tekęs buvo ir ponui Antanui. Čia, kaip manote, rinktiniai geriau yra seni, veteranai ar jaunimas? Na, žinot, tai absoliučiai yra vyriausių trenerių prerogatyva. Jūsų nuomonė? Mano nuomonė. Žinot, čia iš principo labai sunku apibrėžti, kas yra, kaip sakot, senas ar jaunas, koks jo lygis ir panašiai, koks jo mentalitetas, koks jo požiūris į rinktinę ir pagrindinis kriterijus, mano nuomonė, kaip sakot, rinktinė yra motyvacija. O jinai pagal amžių neskirstumą. Jaunas krepšininkas gali būti demotyvuotas ir patyręs krepšininkas žymiai labiau motyvuotas atstovauti šaliai. Rinktiniai, kaip žinot, pinigai nemokami ir nėra atlyginimų. Todėl kiekvienas atvažiuoja kovoti už šalį, už savo vardą, sakysim. Bet yra dienpinigiai, kurie irgi visai nemažiai. Ar čia mitas? Žinot, dienpinigiai ten jokingi ir
čia yra, kaip sakot, maistui, dar kažkam. Mhm. Tai tikrai žaidėjai atvažiuoja ne dėl to. Tai yra vėliava, už kurią kovoja. O čia viską lemia motivacija. Ir jeigu motivacija yra aukšta pas vyresnį žaidėją, tai nematau priežasčių, kodėl jo neimti. Jeigu jaunas perspektyvus krepšininkas, jis nėra motyvuotas atstovauti šaliai, mes turėjome irgi tokių atvejų, tai geriau pasirinkta vyresnį. Tai va tokia. Dar kartą dėkoju mūsų pašnekovų šiandien apsilankiusiam studijoje. Ačiū visiems tiems, kurie pateikė klausimus Basketinius LT tinklalapyje viso šio pokalbio metu. Mindaugai, daug žmonių krepšinio pasaulyje besisukančių aplink tuos krepšininkus, ar ne, tiek žurnalistai, tiek valdininkai, tiek klubų vadovai. Yra žmonės, kurie dažnais atvejais kažkada praeityje patys svajojo žaisti krepšinį, nepavyko, o pavyzdžiui aš, ne, 1,70 m, ką aš čia žaisiu, nebent mėgėjų lygoje L3L. Vienaip ar kitaip, klausimas ir paskutinis jau dėkojant jums už pašnekesį. Ar žaidėt krepšinį? Žaidžiau ir labai ilgai. Žaidžiau nuo darželio laikų. Žaidžiau viduriniai mokyklai iki 12 klasės. Toliau studijavau tuometiniai kūno kultūros akademijoje žaidžiau iki, sakysim, 4 kurso. Tada magistratūroje žaidžiau. Na, po to prasidėjo doktorantūros studijos, jau nebuvo laiko. Po to prasidėjo darbai. Tai taip, kad krepšinis vis laik buvo arti manęs, arti širdies, arti, sakysim, mano aplinkos. Ir tai iš tiesų nuostabi aplinką aukti, tobulėti ir eiti pirmin. Tai visus pakviešiau tiesiog ateiti, nes krepšinė yra veiklos ne tik tą aikštelį. Dar daugiau veiklos yra aplinkui. Ja, ir va ten tikrai trūksta kvalifikuotų, gabių, kūrybingų žmonių. Tai visus kviešiau labai ateiti ir vystyti krepšinį kartu. Tai buvo Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas. Šiandien Basketinius LT tinklalapyje krepšinis taip pat nesibaigė. 17 valandą klausykitės tiesioginė transliacija Basketinius LT radio laidoje. Tuo tarpu šį vakarą Eurolyga taip pat keliasi į Žalgirio areną, o vėliau ir į Basketinius LT tinklalapį. Žalgiris, Malagos, Unikaha ir visa tai, ką jums reikia žinoti mūsų tinklalapyje šį vakarą. Aš Karolis Iškevičius atsisveikinu iki kitos savaitės ir iki dar vienos konferencijos Basketinius LT. Iki.